Taigi, mano vardas Algimantas. Aš ruošiu Lietuvoje, visai planetai, dvasinius mokytojus, atstovauju kūrėjui šitoje planetoje ir šitai planetai. Dabar vyksta gyvosios pamaldos, rojaus trybės aš esu šventovėje. Nepasakiau žodžio gyvoje šventovėje. Nes šventovė negali būti negyva. Tada ji ne šventovė. Ritualo kažkokio vieta. Ši šventovė yra kurėjo vardo. Rojaus trybės aš esu. Tikra šventovė. Atveriant savo asmenybę. Savo asmenybę. Kuri yra šitame materialiame pavidale. Tai yra kurėjo dovana. Patalpinta į vidų. Mes jos nematome, bet būseną patiriame. Skaitau aš Urantijos knygos epochinį apreiškimą. Apie jį jau girdėjote ne vieną kartą. Ir štai, kada Jėzus sako, manoji valanda dar netėjo. Iš kur jis žino? Kokia ta valanda? Jo valanda. Juk tai nėra laikrodis, kuris galėtų pasakyti, štai dabar atėjo ta valanda, kai reikia pradėti veikti. Nes tokia valanda paskirta. O jis sako, manoji valanda dar netėjo. Imkimės darbo. Štai, jis sėda prie savo darbų, gamina valtis Kapernaume su Zabediejumi ir jo sūnumis. Pas Jėzų ateina aplankyti. Sužinoja, kad jisai yra Kapernaume. Du jo broliai, Jokūbas ir Judas, ateina pasitart su savo vyresniuoju broliu Jėzumi. Ar jiems eit pas Joną pasikrikštyti, kuris vis garsiau ir garsiau skelbė apie artėjančią dangaus karalystę. Ir visiems įsakmėjai sako, atgailaukite, eikite ir krikštikitės pas jį, pas Joną, Joną krikštytoje. Ir eina tūkstančiai žmonių, jis keliauja palei Jordaną prieš srovę. Ir štai Jėzaus biologiniai broliai ateina pasiklausti vyresniojo brolio. Ar jiems eit pas Joną pasikrikštyti ar ne? Jėzus sako, palaukit dar, palaukit manęs, aš jums atsakysiu. Atsakysiu greitai, bet ne šią akimirką. Ir ta akimirka pasirodo, ateina labai greitai, iš tikrųjų. Labai greitai. Jėzus mėgsta viską daryti pagal atitinkamą tvarką. Kada valgyti, kada poilsiauti, kada dirbti. Tai lengviausia, kada tu turi tam tikrą dienotvarkę. Jos prisitaiko ir šitas materialus kūnas, bet viską reguliuoja viduje esanti asmenybė. Kuo jinai daugiau pažadinta, tuo tas ritmas ir dienotvarkės atitinka kūrėjo valią. Ir štai,
kada atėjo jau pietų metas, Jėzus nusijėmė savo darbinę priestę ir trims darbininkams, kurie dirbo kartu, valtis dirbdami, tarė: manoji valanda atėjo. Jis nevalgė ir paliko valčių dirbtuves, nuėjo pas savo brolius, Jokūbą ir Judą, ir pasakė: manoji valanda atėjo, eikime kartu pas Joną. Štai jie trise išėjo pasikrikštyti pas Joną krikštytoje Jordano upėje. Jis jau buvo pasiekęs Pelos vietovė. Tai iš kur jis žinojo, kad jam jau rodo tą valandą, kad jie atėjo? Štai čia ir yra tos viduje esančios asmenybės, energinių virpesių pojūtis, kada jisai iš pradžių savo broliams pasakė, kad aš jums atsakysiu, palaukit, ne dabar, netrukus. Tai visą naktį jis bendravo su tėvu. Praktiškai nemiegojo, bendravo. Štai tas bendravimas virpesiais ir pripildė tuo žinojimu, dvasinės asmenybės žinojimu, ne šitų materialių mąstymo, sakykime, smegenų impulsų dėka, ne dvasinės asmenybės bendravimu su pačiu kūrėju. Todėl jis galėjo ir pasakyti taip. Nusijima darbinė priestė ir sako: manoji valanda atėjo. Būtent tą akimirką pajuto virpesius. Ne tada, kada jisai bendravo su tėvu naktį ir iš pat ryto, kada atsikėlė, dar, na, sakau, beveik nemiegojo tą naktį, tai nebuvo kaip ir atsikelt. Bet kad iškart išaušus jis sakytų: štai jau pabendravau su tėvu ir jis man pasakė, viskas, pradėk savo viešą misiją. Ne. Jis pajuto dar valčių dirbtuvėje, dirbo. Ir prieš pietų metą štai būsena paliudijo viskas. Manoji valanda atėjo. Ta pati aš bendraudamas su mūsų rojaus tėvais juntu, kaip viduje kyla noras aktyviau veikti, padedant Lietuvai, kuri dabar yra visa sujaukta, sumišusi, pasimetusi. Valdžia nežino, ką daryti, kurią pusę žiūrėti, išskyrus Vašingtoną. Ir klausyti vienausim, ką sako Briuselis, kita, ką Vašingtonas. Čia yra pasimetimas. Todėl ir norisi ir jiems paaiškinti, tie, kurie yra Briuselyje, Vašingtone. Ir aš kreipiuosi į rojaus tėvus. Tai kaip man panaudoti tą milžinišką sukauptą patyrimą ir tą tavo jau suteiktą dvasinį potencialą, kuris jau pavirtęs aktualu, kaip jį išreikšt, kai jis viduje, kaip ugnikalnis kunkuliuoja. O man tvirtai ir ramiai pasako: tavoji valanda dar netėjo.
ruoškis. Ruoškis. Dirbk, ką dirbi, studijuok. Ateityje tai pravers. Reiškia, kaip ir Jėzui, tas vidinis impulsas, jam pojūtis, dar valanda ta netėjus. Reiškia, jis dirba, dirba, stato tas valtis. Man pasako, kadangi aš dar neturiu to pojūčio, klaidingai galiu interpretuoti. Tai aš klausiu, tada darau iš tėvų ir man pasako, tavoji valanda dar netėjo. Ir tai yra iš tikrųjų dvasinės asmenybės atsiverimo pojūtis, virpesių, vidinė būsena. Kuo gilesnis pasitikėjimas ir kurėju, ir savimi, tuo didesnis ryštas, kurį skatina gilesnis įtikėjimas. Įtikėjimas į tą patį kurėją. Dėl to tada būna teisingesnis sprendimas. Bet kada tu gali kreiptis į tėvus, bet kurią akimirką, turi minti rojaus tėvus. Nesvarbu, kur bebūsi. Ir tu gauni iš jų paaiškinimą, kuris yra logiškas, bet tau dar nėra tiek galbūt priimtinas tą akimirką. Tau norisi veiklos. O kuris tau sako, ruoškis, tavoji valanda dar netėjo, ugdy kantrybę. Štai, net ir kantrybės ugdymas yra tavo veikimas. Taip, veikimas, kantrybės ugdymas. Ir iš tikrųjų tai yra nekantrumas, milžiniška žmonių yda. Tai eina iš materialaus gyvulinės kilmės proto, iš smegenų centro į visą centrinę nervų sistemą. Pasiekia sąmonę ir sąmonės lygiu asmo priiminėja sprendimus, nekantrius, reiškia klaidingus. Visuomet nekantrumas atveda į suklydimą. Nes tas mirtingojo gyvulinės kilmės materialus protas nori iškart rezultato. Sprendimas, greitas veiksmas, rezultatas. Kantrybės nėra. Klaidų pilna. Pasekmės skaudžios. Jos gyra ne vien tik tam, kuris atlieka tos veiksmus, bet ir aplinkai. Tai štai kantrybės ugdymas yra nuostabiausia asmenybės dvasinio charakterio glūdinimo, tobulinimo, reali išraiška. Kantriai, kantriai, ar atlikt kokį darbą, ar laukt to darbo atitinkamų aplinkybių, kad jis būtų atliktas. Kantrybė yra dieviška charakterio savybė. Todėl ir Jėzus, kada jį net jau veikiant su apaštalais, vis klausdavo, kai jau jie išgirdo Jėzaus mokymus ir apie Dievo tėvystę, žmonių brolystę ir apie dangaus karalystę. Jie nekantriai laukė ir visą laiką skatino Jėzų. Tai einam greičiau Jeruzalę skelbt dangaus karalystės. Skelbt viešai žmonėms, kad jie išgirstų apie tokią dangaus karalystė. Nes dabar žydai laukia Mesijo, kuris užimtų laisvą karaliaus Dovido sostą.
ir išlaisvintų juos iš pagonių, tai yra romėnų jungo, iš romėnų priespaudos. O Jėzus sakydavo ir jiems, manoji valanda dar netėjo, kada jis prieš krikštą Jordano upėje, prieš nueinant pas Joną su savo biologiniais dviem broliais, Jokūbu ir Judu, sakė, manoji valanda dar netėjo. Jis turėjo mintį tik tai, kada bus tinkamas momentas ateit pas Joną Krikštytoją, kuris ir jau buvo pradėjęs skelbti. Aš krikštį jūs vandeniu, bet ateis tas, kuris krikštis jūs dvasia. Jonas ruošia kelią Jėzaus atėjimui viešojoje tarnystėje, kad jis paskelbtų aukštesnę šviesą, ryškesnę šviesą ir su gale. O čia jisai sakydavo apaštalams, ypač Petrui, tam nekantroliui, manoji valanda dar netėjo, net ir priekaištavo ne kartą Petrui, tu nevesk manęs į pagundą, tu man trukdai įgyvendinti mano misiją, šitaip nekantriai mane gundydamas. Kuo greičiau skelbta dangaus karalystė Jeruzalėje. Štai tas nekantrus, pilnas įdų gyvulinės kilmės materialus protas, jis nori, kad ne tik jis pats ką nors nekantriai atliktų, bet kad ir kiti tą darytų, greičiau, greičiau. Jeigu jie išgirdo iš Jėzaus mokymą apie dangaus karalystės, kūrimą. Tai jie nori iškart, kad jis tą greičiau darytų. Jie dar nesupranta, kokia tai dangaus karalystė ir kaip jie atrodys, bet jau jie masto apie tai, kokie bus postai toje dangaus karalystėje. Kiekvienam iš jo apaštalų, juk jie su juo gyvena, tai jau turėtų iš tikrųjų gauti gerus postus. Kiekvienas turi savo vilčių ir siekių toje pačioje dangaus karalystėje. Jėzui reikia aiškinti. Anoje karalystėje nėra tokių postų. Visi yra priimami. Ten tik taip pats tėvas sprendėjas, ne Jėzus, jis postų nedalina. Štai, tas pasakymas, manoji valanda dar netėjo, tai įrodo, dar nėra to vidinio, energinio, būsenos pojūčio gilumos, kad jau pradėtų veržtis tie virpesiai, štai jau čia yra toje akimirka, tas pojūtis. Arba priešingai, yra pojūtis didžiulis, bet jis eina iš materialaus gyvulinės kilmės proto žemo energinio dažnio virpesių. Greičiau lėkti ir kažką aiškinti. Štai tada kaip tik verta kreiptis į kūrėją, nuoširdžiai, svarbu nuoširdžiai, kada pramintų nuo to pojūčio lėkti, nes tai bus klaidingas sprendimas. Juk kada dar prieš savivaldybių rinkimus, tai anksti pavasarį,
praeisiais metais, man atrodo, aš labai norėjau nueiti pas merą ir paaiškinti, kokia yra, žodžiu, mano nuostabi jam siūloma mintis, kad šviesti savivaldybės darbuotojus, dvasint juos, kad jie suvoktų, kad kiekvienas jų veiksmas, sprendimas yra registruojamas ir ateis akimirka, kad visa tai bus parodyta jiems jau po prisikėlimu. Todėl bet koks savanaudiškumas, siekimas kišių, siekimas postų savanaudiškai, veikimas ne visumos gerbuviai, bet kokio projekto nugnybimas didelė dalimi ir įsidedant pinigus sau į kišenę. Visa tai bus parodyta po prisikėlimo. Ir kokia bus vidinė būsena sąmonės lygių, diskomforto, susitraukimo. Nejaugi aš galėjau šitai pasielgti. Tai štai turi tokią informaciją žinot, kaip viskas yra susieta kūrėjo į vieną vientisą gyvą visos kūrinijos bendrą šeimą, kuri veikia visumos geroviai. Be korupcijos. Be kokios nors savanaudiškos pakraipos. Ir tada sutaupama energija, ne tik vidinė, bet reali, net elektros energija. Geriau atliekamas darbas, atsiranda tarpusavio harmoningas bendravimas ir bendradarbiavimas. Ir tuo pačiu veiksmingiau atliekami kokybiški fiziniai darbai. Ir minties nebekyla, kad galima palikti gatves duobėtas, kad galima nepilnai pakloti tokią asfalto dangą, kokia turėtų būti paklota. Visa tai būtų visumos geroviai, arba kitaip tariam, būtų atliekami darbai taip, kaip jie turi būti atlikti, kaip numatyta kūrėjo, šitoj vietoj, šituo metu. Ir aš klausiau tada kūrėjo mūsų rojaus tėvų, ar man eit pas merą ieškoti kelių, kad galėčiau pateikti šitą idėją. Ir klausiau ne vieną kartą. Jis man vis laik sakydavo, ne, tavęs nesupras. Nereikia tau ten eiti. Bet vieną kartą aš atsidūriau prie savivaldybės ir galų gale aš užėjau ten į tą skyrių, kuris priminėja pareiškimus, pageidavimus. Ir aš pasakiau, kad noriu su meru susitikti. Dėl ko? Sakau, tai aš jam ir paaiškinsiu. Sakau, idėja čia yra pokalbio metu, maždaug per pusvalandį aš pabandyčiau atskleisti tą idėją. Tai jūs parašykit ką nors. O kur, sakau, man parašyti? Davė tokį specialiais pažymėtais blankais ir visom tom rekvizito regalijom keletą lapų. Aš tiesiog ranka parašiau tą idėją. Nu, ne idėją, bet sakau, aš paaiškinsiu, kada mes susitiksim. Bent, sakau, kokiem pusvalandžiai ar valandai. Ir po kurio laiko, gal greičiau negu po mėnesio, gavau laišką, kad jokie susitikimai mero su gyventojais nebeorganizuojami paties mero įsakymu. Viskas. Nebeorganizuojami. Kai man sakė rojaus tėvai, kad nereikia eiti, štai aš primečiau savo valią jo valiai. Ir
Ir ko aš sulaukiau? Atstumimo. Tai visuomet reikia pajausti, kuo aukštesnių dažnių virpėsiu savo būseną, kad pajaustum, jog toks sprendimas primė savo valią, net ir atrodo visumos geroviai, visų labui, netinkamas sprendimas, ne tas metas. Lygiai tą patį man sako, kad ir aš nebūsiu suprastas ir būsiu dar išjuoktas, jeigu aš mėginsiu patekti pas prezidentą, į parlamentą, apšviesti parlamento narius ir vyriausybę. Ne. Tavoji valanda dar netėjo. Ruoškis, dirbk, ką dirbi. Štai. Būtinas ryšys su kūrėju kuo gilesnis ir kuo didesnis pasitikėjimas su pačiu kūrėju. Pasitikėjimas pačiu kūrėju ir to pačiu savimi. Ir, aišku, padarius klaidą, jos nekartoti. Paskubėjai, kitą kartą labiau pasitikė kūrėjai. Sako, tavoji valanda dar netėjo. Pasitikėk šito sakymu.